Dzūkijos senovinės technikos klubas surengė jau 8-ąjį turistinį ralį Dzūkijos ruduo 2021, pavadintą Vietiniais keliais, kurio metu senovinės technikos entuziastai turėjo rasti organizatorių pažymėtas vietas Alytaus apylinkėse, o į finišą grįžti ne anksčiau nustatyto laiko. Viso tokių taškų buvo 17 ir po apylinkės pasklido kelios dešimtys išpuoselėtos senovinės technikos. Tai yra tikslaus važiavimo renginys, kur akylesni dalyviai ir norintys pretenduoti į vietas turi skaičiuotis laikus, kada kur turi būti ir nuo to priklauso galutinis rezultatas. Tai 150 km 17 užduočių dalyviam teko nuo važiavimo senovinių dviračių slalomų iki matavimų, svėrimų, kampų nustatymų, šifravimų, lankytinuose objektuose, išskaitymo informacijos ir taip toliau. Finišavom! Šis renginys viena paskutinių galimybių šiemet susiburti senovinių automobilių entuziastams, mat išpuoselėtos mašinos žiemą uždaromos į garažus. Pasak senovinės technikos mylėtojų, oldtimeris tai ir hobis, ir saviraiškos forma, nors išlaikyti tokius automobilius atsieina nepigiai. Senas Mercedesas, kaip ir mes. Iš skudurino. Jo, jau 15 metų jisai toks restauruotas ir retkarsiais pavažiuoja. Tai yra liga savotiška, tai yra hobis, kai žmonės kažkaip išreiškia gal net save, randa kaip praleisti savo laisvalaikį, kartu su automobiliu atsiranda ir bendramečių ratas, kur yra renginiai, kaip ir šiandien leidžiamas laikas kartu, tai matyt, todėl renkasi tos automobilius. Dėl patogumo irgi toks dar drįšiau ginčytis. Tai galbūt daugiau kaip kažką medžioklė, žvejyba ir taip toliau, tai hobis ir tokia liga, kurią susergama ilgam. Ar daug išlaidų reikalaujantis automobilis? Be abejo, matot, labai automobilis, senovinis automobilių nelygų. Tikrai dar toks automobilis Ford markės, daug pigiau išlaikomas. Jeigu ten rinksimės Porsche, galbūt BMW ar Mercedes bus daug brangiau. Jo, tai yra pirmasis automobilis nepriklausomas, atkurtos nepriklausomos valstybės, Volkswagen Jetta. Žinokit, tai yra hobis, tai yra tai, ko tu neįsakysi savo širdžiai. Na, jauti paprasčiausiai smagumą ir tiek. Vieniem yra smagumas pašto ženklai, kitiem yra arkliukai, o mums yra senas transportas. Kitiems va, irgi sportiniai automobiliai patinka, driftas ar panašiai. Man patinka istorija. Turistinėme ralyje Dzūkijos ruduo 2021 dalyvavo 34 automobiliai iš Alytaus, Marijampolės, Kauno, Šiaulių. Seniausia renginyje dalyvavusi mašina pagaminta 1953 metais, jauniausia 1991. Pagal Lietuvoje galiojančią tvarką istorinio automobilio statusą gali pretenduoti 30 metų sulaukę mašinos. Tiesa, jos turi būti originalios būklės, kaip galima artimesnės nuo tos, kai automobilis nuriedėjo nuo konvejerio. Tokia transporto priemonė gali gauti istorinius numerius, tam tikras lengvatas techninių apžiūrų centre, kuri tokiai mašinai išduodama 5 metams.